Welcome! Nav projektielis mūsu. Kol žiūri pro langelį, kol eini į laukelį. Telikėlis. Einas, a. Nepatsimink, kad besmatys tokį telik. Daug žvirims tik tą plaktoką ir rungs jau vien, šiferė krent. A jum negaila tokį antikvarą ardyti? Aš kaip suprant, moreks būti to pagrūščik nešiuoti visko nekrūvą, ne? Ne, mustas. Čia ne mustas, o viskas aišku į. Koks grožis, koks grožis. Man tik gundra tarškina sveinsukit, bus vakučia, tau žensusi. Nu, šiferiosi nebėjo. Nuimta. To pusė tik asities keidur, kito pusė lentas užkalts ir. Čia įdomi, atė poistuokį šlaitį padaryt, kaip sako. Veldžian. Tai va, reik pasivalyti čia. Ir bus liuksoj, bus švaru, galės togą nukelti šalin. Kas mum beleikti? Gerti kavį stebėti? Kap jums skeidrų ruojus? Atsimin muitką plungę daužėm smagę, kokį buvom jau įtko felne. Čia gera, čia teikti ir tik tas. 10 minučių daužėm ir viso. Batman! Diri. Žiūrėk, kaip įsižiūrės. Gerulis, ką? Koks lauktojas. Radybus nelauktojas. Gerai atrodo. Nutrauk. Aha. Bam. Krent pats, ne? Stogą nebėjo. Pradėjo mardyti seins pabėžkį. O aš toliau velku viskon. Krūvą. Su sandėliausiam vis namtinas. Jo, trubelį nugriaut, transportaut į kietą veitą jau. Dvi krūvelis malko tik tas. Iš įferiaus mažą krūvelį. Iš įneimus darbą baigti. Thank you.
Nu, su šiupeli čia nebūtumėm įkabėjini nikap. Kas per šaknis to berž? Paisuma. Net polios neištraukti šaknis tai, ką paukams yra įsigi. Per veidą iš kadagiaus. Išvert iš savo veids. Nu, judės bieški. Nors 30 cm. Ne, jūd visišką tą būdėlį, matyti pilnų prieš tabelių, atgalvojom, bieškį truktelsiam, ką nesimaišytų. Bet... Bet čia taip, bamperio murots maskvyčiaus, o ne jaučiai. Nu, senieji žiūrovai, nu kokios mašins šitai bamperio murots, ką nu maskvyčiaus. Nu, jie suvanoja litrą paėm. Suskalda, ką neliktum sausom šaknim. Panašiai darbą aikštelį pabėskia, ne? Pem, pem, pasigausiam tai visus kampus. Nusikasėm, užsivežėm smėliaus. Bet aišku, dar trūkst. Tuos smėliaus ir. Esam užsakę davę mašinėlį. Tai šaudomės dabar aukščius. Ir bus matyti, kiek visko trūkstam. Nu, parodyk. Su kokiom punčiakom dirb statybininką. Juozas Statkevičius. Čia jį sakau, aukščiausi klasė. Čia uždarbau. Kas žaidžia, ta širdut spieš, pasielgysiau savo meilis, kol grįž lauk. O mes žvyrą, ne žvyrą, smėlės davėm prikabelį. O ką pati dirbinėjau už Statkevičiaus punčiaks. Kontik prasipučia vitriubėlį, saka, o prikabelį kiek pastais, gera, ką pas monsi 7.50, viskas legalu, kaip sak, pagal popierį. Man dabar šaunu iki degalienis, susipilu bieškis zalipkis, įvažiuon iki platelių pasiimti poliam armatūrų surištų. Norėjimą tau prisikabinti, primum prikabelis, nepatek, gal išvaizda kažkas. Ne, jokai, aš jas, kaip sak, sažinings pilietis, aš nenusiženginėjau įstatymams. Jeigu tai galiu vairauti, kaip sakai, tai iki vairuntų eksvori. Nepersikraunam. Šiaip žiaurė, geršinė indentai, kaip sakai, spėjom visko nėra ir nusikasti, ir užsivežti, susivibrauti, ir aukšt nusišaudėmi dar, kaip sakai, polius pasėmiau parsivež, kur betinuosiam tus poliuks armatūrus, kaip sakai, ruošinsiu viską tos pagamins. Tai geriau nereikia įnitikėtis, kaip sakai, žiaurė, viskas gera. Ir super, kol kas vyks pagal planą, o gal netgi beiškiai greičiau negu pagal planą. Tai, kaip sak, ledas. Cimintėlis veito. Darba aikštelį paruošta. Žodžiu, paleiktų bičius darbautis, aš beiškiai pats leku. Tik jūs atrasti jau polį su betonaus, kad grįžu.
šiam kartu. Tai kaip saksu žemės darbas ir laukam sekundžių etapų ir neužilgą susimatysim. Iki, gerą žiūrėjimą.